Sveiki visi, šiandien aš jums parodysiu, kaip reiktų parsisiųsti Yahbox. Todėl, gal pagalvoju, gal kas nežino, ten ta kažkas. Taigi, einame į Google, rašome www.technipack.net, parašome, spaudžiame download, spaudžiame Windows, dabar palaukime, kol jis parsisiūs. Tai kai jums paspaudžiate dešinę ir rodyti aplankale. Tai jau aš jau turiu parsiimti. Tai yra pasiimat, jį kur rodo aplankale, įsikeliat į end and stopą. Kai įsikeliat į end and stop, yra jisai čia, jį pasileidžiat ir parašote, prisiregistruojate pagal savo Minecraft'o accountą. Taigi aš jums parodysiu, dar ir biškį pažaisiu. Aš prisiregistruosiu greit. Pirmą lietuvių kalbą nusistengiu. Ir aš jums dar, aš turiu ten tą pasaulį, tai aš jau aprodysiu, aš ten biškį esu kažko susiradęs. Taigi, jūs gaunate tokį ir susirandate tokį, paspaudžiat play, jums čia užsikraus, čia kartais ilgai kraunas, kartais ne. Tai ir jums pasileidžia mūsų geriausias Yahbox visoks. Taigi, aš esu tokį pasaulį sukūręs, turiu kristalų, visko dar čia. Ir deimantai, ir aš jums ryte parodysiu visokius dalykus. Iš pradžių ten jūs turėsite 3 gyvybės ir taip toliau. Tai žinokit, tikrai, jeigu norit siųsti, tai tikrai siųskite dėl to, kad čia visą veiks, dėl to, kad čia, nebijokit, kad čia neveiks, todėl geriau, jeigu norit, tai siųskite, nes čia tikrai veiks, nes aš jums įrodžiau dar. Čia aš buvau kažkokį, nudėjau netyčia įdaužiau besikasiedamas mineriui tą vieną hitą ir jie pradėjo visi pulti, mane karalius puolė, tai aš jį nudėjau. Negaliu nieko parduoti, tai man žiūrėk. O čia yra visokių briedžių, dar kažko ten ryklių, tiranijų. Tai šiandien aš jums tik norėjau parodyti, kaip parsisiųsti, bet tuo pačiu aš jums dar parodysiu, kas čia gerai yra. Ir šiaip čia yra labai daug modų visokių, aš jų net nežinau kaip išvardinti. Ir dar yra vienas modas, kuris yra labai geras, tai vieną žytą kerti ir visas medis nukrenta, čia lapės yra. Ir yra labai ten liūtų visokių, yra ten panterų, triušių. Bet kas įdomiausia yra, kad tie gyventojai ne tokie kaip per paprastą Minecraftą, bet jie yra kitokie, iš jų pirkti galim, jiem parduoti, gaunam pinigus, tai parodysiu, ir iš jų, ir jie, kaip tarkim, mes jiem atnešam, ko jiem reikia, jie patys status. Taigi, pažiūrėsim, ko jiem reikia. Jeigu Cobblestone 8 turi, jiem reikia 6 vilnos. Galėsim eit paieškoti 6 vilnų. Kad aš jums parodysiu, už tai, kad jūs ten yra viršui lentelė ir apačioj. Tai už tai, kad apačioj yra lentelė, jūs nuspaudėte ant tų ir tada gaunate pinigų. Ir tai bus sidabrinė ir bus auksiniai pinigai. Bet tai jeigu norit gauti vieną sidabrinį, jums reikia gauti stako vieno. Jeigu sidabrinį stako vieno tų geležinio, tai jų ne geležinio, paprastų. O jei norit gauti auksinį, reikia turėti steką tų sidabrinių. Čia lokys, jisai irgi su juo nėra labai lengva. Tai šiaip yra visokie skorpionai, piratai,
Ir vandenį yra labai nesaugu dėl to, kad yra ten medūzos visokios, rykliai yra, delfinų yra ten, bet delfinai nieko nedaro. Ir yra dar kažkokie pavojingi dalykai, bet aš nežinau. Ir yra pats pavojingiausias modas, tas mobas, kai būna žaibai, ten žaibuoja. Tai iš karto geriau bėkit namo, dėl to yra toksai mobas, kuris skirs ir iš vieno hito jums nuims. Todėl, kad ten yra, aš nežinau, kaip jis atrodo, bet girdėjau, kad toks yra, kad jisai paima iš vieno hito, kai kerta ir iš karto žmogų nukerta. Tai šį video šiaip gal tiek ir ten norėjau parodyti apie Xbox'ą, taigi gal aš jau ir užbaigsiu pirmą epizodą. Taigi, prenumeruokit, plėskit, vertinkit, komentuokit ir viso gero.